Labadiena visiems. Kaip ir žadėjau, įrašinėjau video, aišku, buvo techninių nesklandumų su įkelimu pirmo įrašyto video, tai nusprendžiau perfilmuoti kitų telefonu. Kažkodėl ten nepavyko man įkelti. Taigi, dublis numeris 2. Pirmas blynas prikepė, taip sakant, antrą blyną bandysim daryti tokio jau normalų. Taigi, pirmas dalykas - taro kortos. Kas tai yra? Kuo jos skiriasi nuo orakulų. Taro kortos yra sistema, va čia vat guli apačioj taro kortos. Tai yra 78 kortos, reiškia 22 didieji arkanai, kurie reiškia globalius dalykus ir reiškia dvasinę kelionę. Ir 56 mažieji arkanai, iš kurių 16 yra dvaro kortų, kurie irgi reiškia, labai dažnai reiškia žmonės dėlionėse, reiškia pagal amžiaus kategorijas. Tai žodžiu, kaip pasirinkti taro kortas, reiškia savo. Šiaip siūlyčiau pasižiūrėti apžvalgas taro kaladžių. Šiaip čia yra šita kaladė, yra klasika. Kaip matot, yra šoneliai pas mane užrašyti. Aš čia rašiau reikšmes. Pradžioje buvo reikšmių rašymas ant, reiškia, pačios kaladės. Paskui jau pradėjau rašyti į iPadą tokias trumpas reikšmes ir paskui jau, reiškia, surašiau viską į sąsiuvinį atskirą. Taip, tai vat, reiškia, tuoj parodysiu pirmąjį mano įrašinėjimą reikšmių. Taip, tai va čia tiesiog buvo tokios trumpos reikšmės rašomos, čia yra skeptrai, rašiau pagal reiškia rūšis. Skeptrai tai eina jau ir su dvaro kortomis, yra atskiras failiukas didieji arkanai, žodžiu, tai vat šitaip įrašinėjau. Paskui supratau, kad man visgi reikia to sąsiuvinio ir pradėjau rašyti tą, reiškia, jau taro sąsiuvinį, reiškia, visas reikšmes pradėjau rašyti, tai jį parodysiu šiek tiek vėliau, nes kadangi šiek tiek susikonspektavusi, kad iš eilės, kad nenušoktų mintis. Tai va, tai kaip išsirinkti taro kaladę, tai žiūrėkit pagal spalvas, nes pavyzdžiui, va čia yra ta ryškioji, reiškia, kaladė, čia Raideris Vaitas, šičia yra Radiant Vice Spirit taro, čia tokia labiau mėlynoji gama šitos kaladės. Paskui yra Golden Art Nouveau taro, tai vat čia tokia jinai mažesnė šita kaladė. Jinai va tokia vat geltonai bronzinės spalvos. Šita kaladė iš tikrųjų man nelabai patinka, jinai man tokia kažkokia šiek tiek negatyvi, nežinau, kai noriu matyti ir pasižiūrėti negatyvius dalykus, man jinai labai gerai rodo, nežinau kodėl. Bet būtent man taip jinai reiškia, atsireiškia. Ir vat būtent tie klasikiniai piešinėliai paskui jau eina jau pagal Raiderio Vaito sistemą, Lightseer taro, irgi piešinukai yra labai panašus, nes ten yra simbolika, yra ženklai, kiekviena korta turi savo simbolizmą, kur aš įkėliau tas knygas į, reiškia, grupę. Tai ten yra tikrai labai platus aprašymas su visų simbolizmu, su viskuo. Čia vat yra mažytė kaladė Ciro Marchetti taro kortos, jos tokios irgi įdomios. Tai vat aš siūlyčiau pradėkit nuo klasikos, nuo šitų klasikinių kortų, bet vėlgi žiūrėkit pagal spalvas. Dar yra tos, kurios nelabai ryškios klasikinės. Tai vat klasikinį Raiderį Vaitą, reiškia, rinkitės būtent, kad Raideris Vaitas būtų, nes kadangi parodysiu, kaip galima suklysti, tai vat yra Osho Zen taro, yra 78 kortos, reiškia, vat kaladėje, bet tai yra visiškai ne pagal sistemą. Yra sharing, yra politics, yra completion, yra healing, žodžiu, tai ne sistema, tai jau yra ne taro. Ir vat būtent taro ir turi būti tie 22 didieji arkanai, pradedant kvailiu, baigiant pasauliu.
Ir, reiškia, ir tie 56 mažieji arkanai su dvaro kortomis, tai va čia yra sistema, tai yra taro kortos. Šitos tai tikrai nėra. Paskui taip pat yra Lenormand, dažnai mačiau, kad yra taro Lenormand, tiesiog parduodama atseit kaladė taro Lenormand. Tai irgi ne taro kortos. Čia vat yra Lenormand kaladė, irgi Ciro Marchetti kaladė. Šiaip jinai buvo pati pirmoji, ką aš nusipirkau, kai aš grįžau į kortas, taip sakant, po daugelio metų. Tai šita kaladė turi 44 kortas, Lenormand, reiškia, turi nuo 36 kortų ir būna kai kurios kaladės, kai kurie autoriai dar dadeda tam tikras kortas. Šita būtent yra tokia labai plati, yra 44 kortų kaladė. Ir vėlgi, tai irgi nėra taro. Yra saulė, yra reiškia, šluota vėzdas, yra kaukė, yra tiltas. Čia yra visiškai kita sistema, visiškai kitos reikšmės. Ir kai būna parašyta taro Lenormand, irgi tai nėra taro. Taro ir būtent yra Raideris Vaitas arba Raiderio Vaito pagrindu padarytos kaladės, kaip šita Light Sears, paskui yra Witches taro. Daug ten yra iš tikrųjų tų kaladžių, kur tuo pagrindu, būtent Raiderio Vaito pagrindu, jos yra sukurtos. Kaip ir va šita, irgi Ciro Marchetti čia taro, tik tai piešinėliai, kiti simbolika, kažkokia kita pagal tai ir ta kalaidė atsispindi su savo reikšmėm, būna tos reikšmės šiek tiek kitokios negu klasikos. Tai tą būtinai žiūrėti, bet pradėkit būtinai nuo šitos, reiškia, klasikinės kaladės. Tik tai sakau, pasižiūrinėkit YouTube'ai apžvalgas, kai būna tiesiog išpakavimas arba kaip unpacking, būna angliški video ir, tarkim, pamatot kažkokią tai kaladę, kuri puslapyje jūs ją matot, nes jūs nenusipirksit, ten kelios kortos yra parodytos ir visų kitų jūs nematysit visos tos linijos, o yra tiesiog unpacking video arba rusiškai, jeigu kas moka, tai yra spakovka. Ir, žodžiu, pasižiūrit tą išpakavimą ir pasižiūrit, ar jums tinka tie piešinėliai, ar tinka ta spalvinė gama. Svarbiausia, kad jums patiem kabintų akį tą kaladę, kurią jūs renkatės, ir pasiimti tą pirmą kaladę, kuri reiškia, jum yra priimtiniausia. Vėlgi, labai priklauso tas dydis. Va čia yra šita tokia labai faina mažutė jinai, nes mano pirštai yra neilgi ir man maišyti yra labai nepatogu. Kadangi turiu Light Sears originalėje kaladę pirkausi, tai pasižiūrėkit, kokia jinai didelė. Jinai tikrai labai labai didelė. Tai žiūrėkit, ar jūs norit mažesnės, ar jūs norit tos klasikinės taro kaladės. Šitos dydis, va čia yra iš AliExpress, aš pirkau repliką, irgi su šoneliu dažytų. Jinai man yra patogiausia. Toks dydis, čia 7, man atrodo, centimetrai ant 11 ar kažkas tokio, ar 10, tiksliai nematavau. Tai šitas dydis man yra patogiausias, būtent į mano ranką. Šita mažuliukė tai tokia, taip sakant, kelioninis variantas, lengvutė maišelėje ir, taip sakant, kartais galima pasižiūrėti kai ką. Tai čia yra tokie pagrindiniai dalykai, kuriuos jums reikia nuspręsti, ką jūs norit, ar didelę kaladę, ar tokią iš mini varianto, ir būtent ta spalvinė gama, kuri jums tiktų, nes tai yra darbas intuityvus darbas. Šiaip, kai ateina tai taro pasaulį, tai bus labai labai stiprus darbas su savimi, nes kadangi pradėsite traukti savo dienos kortą ir bus labai daug įžvalgų, bus labai daug, žodžiu, visokių tokių dalykų, kurie ištrauks iš jūsų labai stiprius ir gilius dalykus, taip sakant. Taip, tai dabar apie tai pasakiau, dabar, reiškia, kortos maišymas ir užklausa tokia trumpa, kadangi kai dienos kortą jūs traukiat, tai gali traukti kiekvieną dieną po vieną kortą. Taip jūs iš tikrųjų daug kur rašo, kad galima ten kasdieną tas žiūrinėti tas kortas, žodžiu, aiškintis ten tą piešinėlį, skaityti tas knygas, visą tai galima. Aš pradėjau, žinokit, kitaip daryti iš tikrųjų. Esu tokia tikrai gana nekantri. Ir aš ten šiek tiek pasiskaitinėjau tų knygų, peržvelgiau tą kaladę kelis kartus,
žodžiu, ir aš pradėjau traukti savo dienos kortą. Ir kai aš ištraukiu savo dienos kortą, aš tiesiog imu ir analizuoju, rašausi kokią kortą, reiškia, tam aš užsivedžiau Moleskino užrašų knygutę tokia plonais lapais, tai nepamenu, ar 80 lapų, žodžiu, jinai tokia plonytė užrašų knygutė. Rašiausi datą, rašiausi, reiškia, kokia korta iškrito ir kokia kaladė buvo naudota, nes aš labai greitai pradėjau naudoti va šitą, įsigijau Lightseers ir man jinai prilipo, tiesiog tai yra mano kaladė numeris 1. Mano favorite, jau kokių 1,5 metų turbūt, jo, nes aš tikrai virš metų aš ją turiu, daugiau net. Žodžiu, tai vat su šita aš pradėjau dėlioti, traukelioti, žodžiu, tas dienos kortas ir dėlionės. Tai vat ir pradėjau būtent taip analizuoti, rašyti, tas reikšmes rašyti, žiūrėti, kas pasireiškia, kas vat, kartais intuityviai ateina tas atsakymas tiesiog į galvą, ką reiškia ta korta, ką reiškia tas paveikslėlis, į kurią pusę tai mane traukia. Būtent kai pradėjau, reiškia, traukti tas dienos kortas ir savo, ir keliom draugiam, tai irgi labai daug, tarkim, kortų man pasireiškia vidiniam būsenom, reiškia, ne kažkokiu įvykiu, kuris įvyks tą dieną, ne, bet būtent būdavo ir vidinės kovos, toksai, vat, kai žmogus ten kažką bando, blaškosi ir žodžiu, tai vat stebėkit tokius dalykus, nebūtinai tai bus reikšmės, kurios rodys, vat, kad kažkas įvyks, kažkas neįvyks, kažkas atsitiks, žodžiu, tai vat čia labai daug iš tikrųjų savistabos. Tai labai įdomus periodas, kai jūs užeisit į tą taro pasaulį ir pradėsit gilintis į save, gilintis į savo vidų, jūs atkapstysit labai daug įdomių dalykų iš tikrųjų ir tikrai vat, pamatysit dalykus, kurių nematėt. Vat, dabar tam tikri mitai dėl maišymo kortų. Tai šiaip maišyt man šitą patogiau. Vat, dėl maišymo, tai vieni sako, kad reikia maišyti abiem kryptim, reiškia, vat, šita kryptim ir išilgai. Iš tikrųjų, tokio 100% kaip tokios 100% taisyklės, kaip turi būti, tai nėra. Jūs patys, reiškia, sugalvojat, kaip jūs maišot, bet tai reikia daryti visą laiką vienodai. Jeigu jūs, pavyzdžiui, maišot abiem kryptim, traukia dešinę ranką, vėlgi, kaip irgi daug video esu žiūrėjusi ir pamokose dalyvavusi, reiškia, žmogaus, kuris 30 metų užsiima taro dėlionėmis. Irgi jo pasakymas, kurią ranką jums patogu, tą ir traukit. Vieni sako, kad atsit kairė ranka yra nuo širdies, intuicija, visa kita. Aš pradėjau traukti dešinę ranką ir paskui bandžiau, pasižiūrėjus video, kad atsit kairė ranka reikia traukti, bandžiau aš čia persiauklėti save, bet, žinokit, nieko man nesigavo, kaip traukiau aš dešinę ranką, taip ir traukiu, kaip traukiu aš žmonėm pati ir jeigu, tarkim, ne online dėlionė, o žmogus sėdi prieš mane, tai aš tiesiog duodu nukelti žmogui, vat, tiesiog duodu kairę ranką nukelti į save, viskas, ir man dugno korta lieka, ką žmogus nukėlė, viskas. Kiti duoda ir klientam traukti, kiti duoda, žodžiu, įvairiai. Žodžiu, žiūrėkit, kaip jums patiems yra patogu ir kaip jums patiems yra komfortiška. Nenorit, taip sakant, duoti žmogui, kaip čia pasakius, nenorit duoti žmogui savo kaladės imti į rankas ir neduokit ir nukelkit patys. Žiūrėkit, grinai, kad būtų komfortiška jum, nes taro tokių taisyklių, kaip Tėve mūsų malda, kurio žodžiai nesikeičia, tikrai nėra, nes tas sąlygas jūs darot patys. Pavyzdžiui, jūs išsimaišot kortas, ne, va tas kortų maišymas, aš sakau, aš maišau ir taip pamaišau pusę, ir reiškia, ir va išilgai pamaišau pusę, tiesiog abiejom kryptim. Tada va nukeliu, reiškia, kaladę ir tada va taip va tiesiog vesdama traukiu, ką aš išsitraukiu, va imperatorę gausą.
Vat, ir traukiu, reiškia, tas vat kortas, jeigu dienos korta, tai po vieną kortą. Šiaip aš savaitės dėlioju dėlionę 7 kortas į eilutę. Jeigu, tarkim, vat, pagrindinis dalykas, ką reikia daryti, tai traukiant, reiškia, dedant dėlionę ant stalo, traukti visas kortas užverstom, žodžiu, nugarėlėm į viršų. Ir maišyti, vat, kad būtų nugarėlės į viršų, kad jūs nematytumėt paveikslėlių, kad nesikabintų akis ir neišblaškytų jūsų, nes tas vat, už akies užsikabinimas už paveikslėlio iškart priverčia smegenis, žodžiu, ieškoti atsakymų ir tada jau nebus tiksli dėlionė, nebus tikslus, reiškia, kitų kortų traukimas. Jums reikia tiesiog atsiriboti nuo visko. Šiaip galima užsidegti ir žvakę, aš tai mėgstu labai dažnai žvakę užsidegti, bet vėlgi tai nėra taisyklė. Aš esu dėliojusi ir mašinoje, esu dėliojusi ir ant taburetės sode ir, žodžiu, visaip yra dėliota ir nuo to nenukenčia. Tiesiog yra svarbu toks vidinis susikaupimas, taip sakant, kad nekaltų širdis, nebūtų kažkokios tokios stresinės įtampos, tiesiog susikaupti ir vat, šitaip traukti tas kortas. Dabar maišant dažnai iškrenta korta, vat jūs kai maišot ir jinai ima ir šoksta. Šita korta vadinasi fortunkė, žodžiu, sėkmės korta. Yra kas jų neima, yra kas ima tik tai atversta, reiškia, paveikslėliu. Žinau vieną moterį, kuri dėlioja bendras dėlionės ir jinai tik tai tokiu būdu traukia tas kortas, tik tai dėlionių, reiškia, iškritimo būdu ir jinai ima visas, kurios iškrenta ar paveikslėliu, ar nugarėlė į viršų, jinai ima visas ir jos dėlionės, bendros dėlionės, bet tokio tikslumo, kad aš tiesiog negaliu apsakyti. Tai va, tai žodžiu, čia jau jūs pasirinkit patys. Aš fortunkės imu, nes kadangi kai pradėjau dėlioti, man buvo taip, kad vat, maišau aš tas kortas, iššoksta man tą kortą atversta, aš ją į kaladę atgal įdedu, maišau toliau ir pradedu traukti ir man jinai taip, pati pirma korta, kurią aš traukiu, jinai išsitraukia būtent tą fortunkę, kuri buvo iškritusi. Ir taip, žinokit, buvo 10+ kartų tikrai. Ir aš supratau, kad man šitos kortos vis tiek iššoksta, nu, ta prasme, kad jos išsitraukia ir aš nusprendžiau, kad aš jas imu. Žodžiu, tai va, aš su fortunkėm dirbu. Taip pat yra dugno korta. Kai jūs nukeliat, reiškia, kaladę, yra žmonės, kurie žiūri dugninę kortą, yra žmonės, kurie nežiūri. Aš irgi žiūriu tą dugninę kortą, nes man dugninė korta parodo pagrindinę situacijos esmę, problemos esmę, tam tikrą apibendrinimą. Žodžiu, pabandykit, pažaiskit, kas jum veiks, bet taigi vėlgi sakau, tai yra individualu. Šitas instrumentas yra toksai labai prisitaikantis, taip sakant, jūs turit jį pritaikyti prie savo, taip sakant, prie savo būdo, prie savo norų, prie savo, taip sakant, charakterio, prie visko. Ir jūs matysit, kas jum limpa. Tiesiog tai yra praktika. Reiškia, yra toks vienas irgi turintis vyras mokyklą, jis turi kanalą Panraman Taro, aš, man atrodo, kažkur rašiau komentaruose. Tai va, jis ir turi, reiškia, mokyklą ir vat būtent jisai irgi sakė, kad taisyklės yra jūsų ir jūs patys kūrėt ir patys jaučiat, kaip tai daryti ir žodžiu, vat žiūrėkit, taip pat kaip ir su apverstom ir neapverstom kortom. Dar yra vienas dalykas, vieni apverčia trečdalį kaladės, ima apverčia, išmaišo gerai ir dirba su apverstom kortom. Aš su jom nedirbu, iš karto pradėjau, supratau, kad aš nenoriu su apverstom kortom dirbti, kadangi taro kiekviena korta turi labai didelę krūvą reikšmių, tiek teigiamų, tiek neigiamų. Skirtingose situacijose tos kortos reiškia vienoj situacijoje jinai neš teigiamą svorį, kitoj situacijoje absoliučiai neigiamą. Tai toks dalykas kaip apversta korta, aš nematau prasmės to daryti. Vienas dalykas, kad pradžiai labai žmogus painiojosi su tom apverstom kortom, su tom krūvom reikšmių, tai bandykit skaityti visas reikšmes ir tos reikšmės, kurios jum rezonuoja labiausiai, va, tiesiog užkabina širdį, jos yra, žinokit, tiksliausios, bent jau man va taip vat buvo.
Tiesiog pasakysiu tuoj situaciją iš vienos dėlionės, kadangi šita kaladė jinai daug švelnesnė nei klasikinė. Tuo rasiu kalavijų dešimtuką, kalavijų dešimtukas šičia yra toksai, gal kas matėt, nežinau, čia tiesiog toksai ėjimas į reiškia, yra toksai saulėtekis ir mergina išeina ir tie juodvarniai virš galvos. Klasikoje tai yra gulintis žmogus su 10 kalavijų nugaroje, kad, tokia ten sunkesnė tokia reikšmė. Bet, pavyzdžiui, man, žinokit, šita korta parodė, kai dėliojau keltų kryžių žmogui, man tiesiog pradėjus versti, reiškia, kortas, ir ta reikšmė buvo mintise žmogaus, ir man iš karto, žinokit, į galvą atėjo pirma mintis suicidas. Ir kai gauni tokią mintį, yra iš tikrųjų labai baisu klausti to žmogaus, kažkaip tai jautiesi nejaukiai įvardindamas šitą dalyką, ir aš paklausiau, kad tiesiog, kad man su šita korta atėjo tokia mintis, ar buvo minčių, ir taip, tas žmogus pasakė, kad buvo keli bandymai nusižudyti, nors šita korta jinai yra tikrai daug lengvesnė nei klasikinė. Žodžiu, tai tiesiog labai stebėkit, labai jauskit, kokia jums pirma mintis ateina, traukiant tą kortą. Vėliau darysiu video tikrai su išsipildžiusiom dėlionėm, nes aš viską rašiau, pas mane viskas yra dokumentuota, taip sakant. Ir tos dėlionės, kurios jau tikrai išsipildžiusios, paskui tiesiog kaip aš rašiau ir grupėje, kad mokysimės visi kartu, nes aš dar pati mokausi 2 metai taro, tai čia yra labai nedaug, bet čia tiesiog yra mano įžvalgos, ir aš jokių būdų nenoriu savęs pozicionuoti kaip kažkokia mokytoja ar dar kažkas, tai aš tiesiog dalinuosi savo įžvalgomis, kadangi rusų labai daug resursų rusų kalba, ir aš tikrai labai daug ir video žiūrėjau, ir online dalyvavau seminaruose. Tikrai daug dalykų esu pasisėmusi, ir kadangi lietuvių kalba to visko nėra, ir pagalvojau kažkaip, tai aš nuo pat pradžių, kai pradėjau taro kortom užsiiminėti, aš norėjau pradėti filmuoti tą savo kelionę į taro pasaulį, dalintis su žmonėm, bet taip kažkaip tai ir nepriėjo rankos, tai laiko trūkumas, tai dar kažkas. Žodžiu, tai nuo pat pradžių aš nefilmavau, kaip man sekėsi ir kaip kas vyko, bet šiaip visos tos įžvalgos, ką aš dabar jums pasakoju, tai jau yra grinai mano pačios įžvalgos. Tai žodžiu, tą ir noriu pasakyti, kad tikrai gali traukti, bandyti tas kortas nežinodami reikšmių, rašyti tiesiog, paskui grįžinėti prie savo užrašų, gal kažką prisiminsit, gal kažkas įvyko ar kažkaip, tai žodžiu, sakau, žiūrėkit, bandykit tą fartunkę, bandykit dugno kortą. Žodžiu, ir matysit, kuri vieta jums labiausiai tinkama. Dabar dar vienas dalykas yra kortų valymas. Visokių mitų esu girdėjusi apie kortų valymą, girdėjau net iki to, kad valo pienu, paima, žodžiu, vatos gumulėlį, sumirko pienę, čia atseit ir valymas, ir pamaitinimas. Kiekvieno nuomonė, taip sakant, turi teisę egzistuoti, bet, pavyzdžiui, aš savo tikrai nenoriu valyti pieno kortų, nes aš paskui įsivaizduoju, koks tas kvapas po to pieno. Žodžiu, aš kortas valau klasikiniu būdu, į druską, įdedu į maišelį, į druską, per naktį palieku ir viskas. Dažnai man jų valyti kažkaip tai nereikėjo. Pagrindinė mano taisyklė, aš ją taip iš vienos pusės intuityviai, reiškia, pati paėmiau, kad prieš kiekvieną dėliojimą kortų aš nusiplaunu rankas. Tiesiog nusiplaunu muilu rankas. Vienas dalykas, kad ir mūsų rankų riebalai, ir kremas kažkoks, tai jos visų pirma fiziškai apsineša, jos apsiterlioja nuo to riebalo. Antras dalykas, tai nuplauni, vėlgi, kas manau, kad daugumą žinot tuos visus energetinius dalykus, kad išplovus rankas, jūs nuplauna tą energetiką, kad jums netrukdytų. Taip pat ir po kortų dėliojimo vėlgi nusiplaunat rankas ir žodžiu, ir nuplaunat tą energetiką.
taip pat tam labai, sakau, puikiai vat, ir ta žvakė uždegta pačioj pradžioj susikaupimui, pažiūrėjimui į tą ugnies liepsną. Taip sakant, paprašyti savo vedlių, su kuo jūs dirbat, komunikuojat, ar angelų sargų, kad jums padėtų, taip sakant, tiksliau pasisemti informaciją iš eterio. Va, tai čia va tokie va dalykai. Toliau eisime prie dienoraščio. Reiškia, kaip ir sakiau, kad aš pradžioj galvojau, kad aš tikrai nerašysiu popierinio varianto, aš esu mėgėja visų tų devaisų, planšečių ir visa kita. Žodžiu, pradžioje aš rašiau į planšetę. Bet paskui žiūrėjau labai daug video su reiškia, Taro dienoraščiu ir Taro reikšmių sąsiuvinys. Ir pamažu aš visgi priėjau prie to, kad aš pradėjau rašyti tą Taro reikšmių sąsiuvinį, nes tikrai yra patogu turėti viską vat vienoje vietoje. Žodžiu, tos reikšmės. Aš esu pasiėmusi vėlgi Moleskino, labai mėgstu tas užrašų knygutes, nes čia yra 400 puslapių, 200 lapų, A5 formatas. Ir, žodžiu, šita vat užrašų knygutė, jinai vat tokio storio yra visai patogi kelionėm ir žodžiu, nei plati, nei per didelė. Ir pakankamai daug lapų telpa. Ir pas mane gaunasi taip, kad vienam arkanui 5 puslapiai, žodžiu, 2,5 lapo. Tai vat yra didieji arkanai, yra, tarkim, čia yra reikšmės rašytos iš 2 knygų, kur aš įkėliau grupėje Hajo Banshafo vokiečio, reiškia, iš tos knygos, ir Velso knyga apie Taro. Tai va ten yra, kai kur labai yra panašios reikšmės, kai kur tiesiog aprašymas kažkas ten prisideda. Tai žodžiu, aš vat susirašiau viską, nes čia yra, reiškia, kai didieji arkanai, tai yra archetipas, paskui tie pagrindiniai raktiniai žodžiai, skaičius, kuris, reiškia, yra priskirtas tam arkanui, ir astrologinis atitikmuo. Ir paskui eina va tokios reikšmės, yra paprastos reikšmės, meilės santykiai, profesija. Toliau eina geras patarimas, dienos korta, paskui čia iš Velso knygos yra stipriosios kvailio pusės, silpnosios kvailio pusės, situacijos, ir toliau eina pas mane iš Light Seers, nes šiek tiek yra reikšmių skirtumas, tai va aš esu susirašiusi ir Light Seersą, tai va ir pas mane, žodžiu, didieji arkanai surašyti, ir paskui jau pagal spalvas jau aš ten, žodžiu, brėžiau vat kad jau skirtusi, kai praverti, kad jau matytum, koksai, reiškia, kuris spalva ir kur ieškotos tos reikšmės. Vat. Tai vat toks tas sąsiuvinys, kitos merginos yra kurios veda tuos sąsiuvinius, tai dar įklijuoja, atsispausdina ir Taro kortos paveikslėlį. Kadangi aš pradėjau daug vėliau rašyti, jau man su tais paveikslėliais problemų nebuvo, aš jau tas visas kortas, visus paveikslėlius mintinai žinojau, kaip kuri korta atrodo, bet, pavyzdžiui, kas pradeda rašyti nuo pat pradžių, tai tikrai labai geras patarimas imti atsispausdinti, mažytės tas, reiškia, mažiukus tuos paveikslėlius, ir susiklijuoti prie kiekvienos kortos, kad būtų toksai, vat, kaip, taip sakant, kaip špargalkė tokia. Tai vat, tai tiek apie tą, žodžiu, reikšmių sąsiuvinį, o dienoraštis tai irgi atskiras sąsiuvinys, kuriame jūs rašot tiek dienos kortą, tiek kažkokias dėlionės, tarkim, iš 3 ar 5 kortų. Aš manau, kad tikrai ateityje pafilmuosiu ir tų dėlionių pavyzdžių, ir žodžiu, vat, tiesiog pasipraktikuosim, filmuosiu tas dėlionės, kurios, jau sakau, išsipildžiusios ir kurios jau išanalizuotos ir kaip jos išsipildė. Tai vat, toliau dar vat, nepaminėjau, yra dar orakulinės kortos, yra grinai orakulai. Vat yra žvaigždžių, mėnulio orakulas, šamaniškas ir gėlių. Šiaip orakulų turiu tikrai daug daugiau įvairių. Yra self-love oracle, meilė sau, toksai patarimas, patarimai žmogui, kai
kai, reiškia, pradedi darbą su savimi. Iš tikrųjų, man labai patiko miksuoti taro kortas kartu su orakulais. Žinokit, jos stebėtinai dirba, tiesiog sinchronas būna. Ištrauki, tarkim, taro kortą reikšmė ir, žinokit, orakulinė eina arba papildo, arba praplečia tą reikšmę. Būna tikrai labai įdomus toksai rezonansas, kai jos kalba tarpusavyje, tiesiog ištraukėt vienas, ištraukėt kitas, žodžiu, įvairiai aš čia taip dėliojau, nesakau, pradžioje dėliojau tas dienos kortas traukiau tiek savo, tiek draugiam, paskui pradėjau pridėdinėti Lenormand, reiškia po vieną kitą kortą, arba tarkim kortą ir dugną. Įvairiai ir sakau, čia toksai yra tiesiog darbas su savimi. Kai kas dirba tik tai su taro kortom, bet žinokit, kai įlendi į tą kortų pasaulį ir kai pamatai ir tas, ir anas, ir orakulinės, kurios, sakau, jos yra tiesiog fantastiškos, tai, neįmanoma, žinokit, neužsikabinti. Atvirai pasakysiu, bent jau aš užsikabinau ir kiek pažįstu žmonių, kas pradeda jom užsiimti, tai tikrai, žinokit, norisi ir orakulų, norisi ir Lenormand kortų ir žodžiu. Ir tikrai labai įdomu žiūrėti, kaip jos, sakau, tarpusavėje išsitraukia tos reikšmės ir ne kartą žmonės, kurie ateidavo tiesiog skeptikai, absoliučiai netikintis į taro, tik tai pabandymui. Ir kai tu ten pravedi tą seansą, pasižiūri, žodžiu, viską, kas yra pa žmogų, kai išsakai, ką tu matai ir ką kortos, tiesiog ką ištrauki, ką pamatai ir kai keičiasi žmogaus veidas ir kai sako, wow, sako, nesitikėjau, kad taip gali būti, tai tikrai yra labai smagu, kai šitaip šitas toks ryšys tarptų kortų. Tai tokie pirmieji mano patarimai, jeigu kažką dar neįvardinau, nežinau, klauskit grupėje, rašykit prie to posto, kur aš esu parašiusi dėl klausimų, kažkada planuoju nufilmuoti, reiškia, savo kortų arsenalą, kokias aš turiu iš vis, pas mane apie 40 kaladžių per 2 metus susikaupė. Šiaip iš tikrųjų visas maksimumas supirktas yra per pirmosius metus, kai toks užsikabinimas ir tokios kaladės noriu, paskui jau apsiramini, kai jau gauni tai, ko nori, taip sakant, atrandi tai, kas dirba, atrandi tai, kas malonu, yra kelios kaladės, kurios pas mane tiesiog kaip kolekcinės, aš jas nusipirkau, kaip sako, neprilimpa kaladė. Ir iš tikrųjų, žinokit, atrodo, žiūrėjau apžvalgas, patiko, viskas gražu, viskas faina, bet man jinai neprilipo, tiesiog man jinai gražus paveikslėliai, bet kaip kaladė, kaip korta, jinai man nerezonuoja, aš nematau jos, tiesiog, nors žinau, kad tos reikšmės viskas, bet būtent man su ją nėra to konekto vadinamo, tai sakau, bet visi mokytojai, visi, reiškia, kas mokina su tom kortom, tai tikrai visą laiką sako, pradėkit nuo klasikinės Raiderio Vaito kaladės, ar ryškesnė, ar neriškesnė, kuri, tai pradėkit nuo jos. Ir paskui jau matysit, jau už ko kabinsis akis, kas trauks jūs labiau, žodžiu, tos kaladės, kurios yra kitų autorių yra ten, yra drakonų kaladė, dar tokios keltinės, žodžiu, keltų mitologijos, tai ten irgi jos turi tam tikras savas reikšmės, čia jau yra toksai labiau toks gilyn ėjimas į tą taro pasaulį ir nežinant visiškai klasikos reikšmių yra sunku dirbti su jom, ne dėl to, kad ten jūs negalėsit ar dar kažkas, tai aš pati bandžiau pradžioj nuo pirmųjų kaladžių, kurios ne šita nupirkta, aš tiesiog ją nusipirkau, kad klasika, bet man jinai neprilipo pradžiai, kažkodėl, nežinau, ir aš bandžiau dėlioti kitomis kaladėmis ir vėlgi aš priėjau prie reiškia, prie šitos klasikinės, su ją, sakau, užrašiau tas reikšmes, tokias trumpasias, siūlau tai padaryti, iš tikrųjų tai investicija laiko nemaža, bet žinokit, yra labai patogu, bent jau pagrindinės tokias reikšmes susirašyti, tokias klasikinės ir paskui jau ten žiūrėti kaip jum
kaip jums viskas tai gaunasi. Tai vat, šiam kartui manau, kad lyg ir viską, ką norėjau pasakyti. Prašau labai manęs nesmerkti, labai dislaikų nestatykit, nes pirmas video, dar antras dublis, žodžiu, jaudulys baisulinis. Tikiuosi, jums patiks mano video ir mano pateikta informacija, ką aš jums pateikiau. Tikiuosi, kad kažkiek aš jums praskleidžiau ir, taip sakant, atnešiau aiškumo apie taro kortas, apie visą tą sistemą. Kaip ir minėjau, jeigu kažkas bus neaišku, tikrai klauskit, grupiai aiškinsimės, komentuosimės, žodžiu, dalinsimės vieni kitų įžvalgomis, žodžiu, tobulėsim, auksim šitoj srity, nes tikrai lietuviškų grupių nėra, kur dalinasi, o rusiškų, kaip ir sakiau, yra ir grupės mokomosios, kur ten mergaitės įmeta savo dėlionės, iškomentuoja pačios, kaip jos mato, tada grupės narės irgi pakomentuoja, ką jos mato ir kaip jos galvoja apie reikšmę. Tai vat pirmas pagrindinis dalykas. Paskui manau, kad kitą video aš įrašinėsiu apie teisingą klausimų uždavimą, nes taro sistemoje, reiškia, didžiausia, taip, svarbiausias dalykas yra teisingai užduotas klausimas, teisingai pateiktas klausimas, nes tikrai taro jums neišburs ten, taip sakant, mirties ar 5 vaikų, tai yra labiau, bent jau man, tai yra tokia sistema, kuri duoda patarimą, kaip pasielgti tam tikroje vienoje ar kitoje situacijoje, pamatyti tam tikrus dalykus, bet tikrai nereikia tikėtis, kad jums taro atsakys, viską į lentynėles sudės. Ne, to tikrai nebus ir to nereikia tikėtis. Čia yra kitoks instrumentas ir kai ateina, tikrai sakau, žmonės visiškai netikintis ir galvoja, kad čia toks kažkoks šarlatanizmas, kažką čia sugalvoja, kažką čia šneka nesąmonės. Kai sudėlioji, reiškia, mano iš tikrųjų mėgstama dėlionė yra keltų kryžius. Kažkada aš jį galėsiu parodyti, kaip aš jį esu šiek tiek modifikavusi per šitą laiką ir man labai pasitvirtino šitas dalykas. Ir žodžiu, ir tas keltų kryžius, iš tikrųjų, nepažįstant žmogaus, jis gali parodyti, man dažniausiai, žinokit, kai žmogus ateina, aš sudėlioju keltų kryžių ir man daugiau nieko nebereikia. Ta prasme, žmogui nebekyla daugiau klausimų. Būna kartais, kad ten vienas kitas klausimas, ten sumeti kokią trumpą dėlionę iš 5, yra linijinė dėlionė, kur iš eilės 5 kortos dedamos. Ir kažkokiam konkrečiam klausimui, bet iš tikrųjų tas keltų kryžius, tai aš tiesiog jį dievinu, aš jį pradėjau gana anksti dėlioti savo, reiškia, mėnesiui, reiškia, kaip prognozę tokią savo pasižiūrėti, aš pradėjau dėliotis keltų kryžių ir man jisai absoliučiai prilipo, absoliučiai patiko, absoliučiai pasitvirtino. Tai sakau, kiekviena iš jūsų žiūrėsit, yra ten daug tų visokiausių dėlionių ir santykiam, ir žodžiu, ir verslui galima pritaikyti, ir bet kam. Nes santykiai galigi būti, kad ir tarp vyro ir moters, bet gali būti ir tarp verslo partnerių. Tai tikrai yra daug tų tokių resursų, dėlionių, ką galima bus paanalizuoti, ką galima bus parodyti. Žodžiu, tai šiam kartui tiek. Tikrai labai ačiū už palaikymą, kad laukėt to video. Labai būsiu dėkinga, tikrai, jeigu uždėsit širdelę, pakomentuosit, man tikrai bus labai didelė motyvacija kurti toliau tuos video ir dalintis su jumis savo įžvalgomis. Vėlgi pasikartosiu, kad tikrai aš nesu mokytoja, nesu kažkokia guru ir 2 metai taro, tai čia tikrai yra labai nedaug, bet vėlgi mes kiekvienas mokomės vieni iš kitų, tam tikrais patarimais, tam tikrais, reiškia, pamatymais, įžvalgomis ir taip toliau ir panašiai. Tai linkiu jums sėkmės surasti savo mylimiausią kaladę, kaip aš radau savo Light Sears. Iš tikrųjų labai daug kam jinai patinka. Kiek žiūriu apžvalgų, labai žmonės
Labai susižavėję, jin tokia yra lengva, labai faina ir, tikrai, man jinai pati pačiausia. Va, tai vėlgi, sakau, linkiu surasti savo nuostabiausią kaladę, pajausti ją, tiesiog ir taip sakant, augti kartu su tom paieškom, augti kiekvienam kaip asmenybei, eiti gilyn į savo vidų, taip sakant, ir daryti savo gyvenimą ir aplinkinių gyvenimą daug geresnį. Taigi, ačiū labai už peržiūrą ir iki kito karto.